Atsikėliau kaip visuomet anksti. Žinai, mano amžiai visi iš pelėdų virstame vieversiais. Šalta, žvarbu, bet kaip nekeista, malonu ir lengva kvėpuoti. Pripratau prie šalto, tačiau gaivaus oro, kurį atgaivina rasos lašas ant kopūsto lapų, paslaptingo dangaus ištrūškęs geltonas jurginas, raganiai žiedas, pušies šakelį, prinokusi sodų uoga, keistai nusvirusi man nežinomų krūmų šaka. Gyvenimas yra gražus, pasakiau. Pasimeldžiau kūrėjui ir nuėjau gerti kavos. Bet būna dienų, net ilgesnių laikotarpių, kad rodos viskas. Negaliu, pavargau nuo aplinkos, nuo chaoso, nuo savo poelgių. Bet po to ateina tokie pat rytai kaip šis ir pradedu suvokti, kad tai, kas vyksta, turi vykti. Turi vykti kaip tam tikri pasaulyje vykstančių procesų dėsningumai, vadinami dialektika, kaip sielos tobulėjimo pamokos. Miela mano draugė, iškęs, ką tau skiria tavo likimas. Ateis laikas ir suprasi, kad tai, kas vyksta, tik į naudą. Aš tai jau pajutau ir pradėjau nieko nekaltinti, nieko nesmerkti. Tiesiog priėmiau viską ir tiek. Noriu perfrazuoti kunigo Valerijaus Rudzinsko žodžius. Būkime išmintingi ir iš visų išbandymų, kuriuos mums siunčia Dievas, patirkime maksimalią naudą. Kokia nauda, jei perskaitysime visą biblioteką išminčių, filosofų ar bažnyčios tėvų bei šventųjų raštų, o gyvenime klupsime kiekviename žingsnyje. Taigi, miela mano draugė, pasaulis yra nuostabus ir išmokime jį pažinti.